Sveiki. Šiandien pakalbėsiu apie registrų centro pakeitimus, kas liečia skaitmeninės bylos, skaitmeninio brėžinio pateikimo į būtent jų sistemą. Tai esminiai pakeitimai yra kokie? Yra nauji sluoksniai, tai yra riba, asis ir koordinatė. Koordinatė tai yra blokas. Vėlgi tas blokas turi savo atitinkamus atributus, kas yra irgi svarbu. Tai ribos linija pildosi vienetas, į ašinę liniją 2, į centro tašką 3. Tai riba, keliui, kiek žinau, reikalinga, šis tiek keliui, tiek inžineriniam tinklui, geležinkeliui, o centro taškas reikalinga pastatams. Tai dabar kokie pakeitimai ir kas yra padaryta geomapė. Tai geomapė, aišku, reiktų naudoti šabloną inventorizaciją. Inventorizacijos šablone yra atitinkami sluoksniai, tai yra ašis, koordinatė, riba, vėlgi pagal paskutinius pakeitimus. Taip pat yra ir sutartiniai ženklai sukurti, tai grupė vadinasi RC koordinatė, tai yra šis centro taškas riba. Tai galima visiškai rankiniu būdu naudoti, bet tai nėra būtina, bet vėlgi mums tų sutartinių ženklų reikia, tai juos programa paims automatiškai būtent iš tų lentelių. Ir dar prie linijinių ženklų irgi yra RC linijos, tai yra dvi linijos, tai ašis ir riba, vėlgi jeigu reikia naudojat sutartinį ženklą, jeigu nereikia, tai tiesiog priskiriate sluoksnį atitinkamam objektui. Taip, ką mums dar reikia įsijungti, tai standartiškai geomapo workspace, ką mes turime čia, tai trūksta inventorizacijos. Inventorizacijos įrankių. Tai mes pasirenkame workspace kitą, tai yra inventorizacija. Aišku, turėkite omeny, kad jūsų įrankių juostos, jeigu yra kažkokias iškeltas, tai jums nusimuš ir bus pagal nutilėjimą. Bet pas mus atsiranda inventorizacijos įrankių. Vėlgi, jeigu jūs nenaudojate inventorizacijos įrankių, tai jums tas workspace'as nebūtina keisti. Jeigu reikalinga, tai tiesiog vieną kartą pasikeitėt ir pilnai viską galite dirbti būtent tame workspace'e, nieks apart papildomų įrankių čia ir nesikeičia. Panagrinėsime du pavyzdžius, tai yra inžinerinio tinklo paruošimas ir kelio paruošimas. Tai daugiau mažiau čia tas funkcionalumas ir atsivaizduos. Tai kaip tai reiktų daryti, tai iškart pasakysiu, kad aišku, reikalinga mums užkrauti lentelę tam, kad automatiškai kažkas čia mums užsipildytų. Tai į šį brėžinį negalėsiu įterpti, iškart parodau kodėl. Geo nustatymai. Matome, prototipas yra GKTR 2020, tai nėra inventorizacijos prototipas, tai tokiu atveju mes žymime visą brėžinį, kopijuojame jį ir persikeliame į inventorizacijos šabloną. Inventorizacijos šablone, aišku, įsiterpsime originaliuose koordinatėse, įsididinam iki ribų. Vėlgi atkreipkite dėmesį, kad yra mastelis 1:2000. Jeigu reikia, mes jį galime pasikeisti, ten prie atitinkamą, ten tarkim 1:500, ir toliau darbuotis. Tai iš inventorizacijos, kas mums dabar reikia padaryti, tai yra užsikrauti lentelę, tai tokia ikonėlė yra, pasirenkame ir įsiterpiame lentelę. Pačiam pildymui, kad tinklas jau būtų iškart įkeltas ten į ašį ar kažkur, tai nėra būtina, bet aišku, mes tą galim padaryti, tai kaip sakiau, galima naudoti tiek linijinį ženklą, bet aišku, tada mes prarasim tą simbolizavimą, kad tai yra nuotekų tinklas. Mes paprasčiausiai paimame ir perkeliame į ašies sluoksnį. Tai pačią komunikaciją perkeliame, vadinasi viskas kaip ir gerai. Ką toliau mes darome, tai vėlgi inventorizacijos pasirenkame sekančią funkciją, tai būtent lentelės pildymas. Tai nurodau lentelę, kurią pildysime, klausia, ar dėti sutartinius ženklus, tai taip. Šiuo atveju koordinatė 2. Pasižiūrim dar pagal specifikaciją, ašinė linija eina su
būtent atributų 2. Tai pas mus taip ir yra ir padaryta tie blokai, kaip ir atskiri blokai, bet principai jie vienodi, tai yra koordinatė 1, koordinatė 2 ir koordinatė 3. Jeigu tarkim, jeigu taip nutiktų, kad tai būtų parinkta koordinatė 1, tai aš turėčiau parašyti koordinatė 2 atitinkamai, kaip parodyta pavyzdyje. Tai gerai, renkamės koordinatę 2. Ar nurodysite po vieną tašką, tai šiuo atveju aš renkuosi taip. Vienetas tinka, nurodau pirmą tašką. Tada dvejetas nurodau sekantį tašką. Ir trejetas nurodau sekantį tašką. Tas blokas koordinatė, tai vėl jis yra su iškeltų bloko atributų. Jeigu pasižiūrėti savybėse, tai yra koordinatė 1 ir tipas 2. Tai vėlgi atsiminkite, kad tai yra labai svarbu tas tipas. Nes kitu atveju ten vėlgi galite duomenų nepateikti į registrų centro sistemą, gauti kažkokį klaidos pranešimą ir panašiai. Taip, jeigu tai pasirodytų, kad tie blokai yra per maži, galima juos pasididinti. Tai yra tiesiog paprastai per savybės, tarkim, vienetą. Rašyti vienetą, atitinkamai padidėja pats blokas, ir atitinkamai tekstas. Tada jeigu pats tekstas netinkamas, tai yra komanda batateman. Ir ką mes čia turime pasirinkti, tai būtent, kad būtų blokas pavadinimu koordinatė, ne kažkoks kitas, nes visiškai kitos savybės, tai mes renkamės koordinatę ir pats numeris, ką mes matome, įsirašo būtent į tą atributą. Spaudžiame edit ir pasirenkame atitinkamą teksto stilių. Jeigu brėžinė teksto stiliaus to nėra, kurį jūs norite naudoti, tai paprasčiausias būdas iš savo jau turimo kažkurio brėžinio, nusikopijuoja tekstą, įsikeliate būtent į šį šabloną ir jis jau atsiras. Tai spaudžiame OK. Ir atkreipkite dėmesį, kad jeigu reikalingas pačio teksto stiliaus keitimas, tai jį keiskite iki to, kol dar nepatraukėte pačių koordinatės numerių. Nes, kaip matot, jį atstato į padėtį pagal nutylėjimą. Tai va, taip paruošiamas pats brėžinys, tai vėlgi tada ką jau naudojate registrų centro matininko programą ir ten jau pildote toliau brėžinį ar inventorizacijos programą, jau čia jūsų pasirinkimas. Parodysiu paskiau, kaip tai galima padaryti su inventorizacijos programa, kaip persikelti arba susikelti, kaip čia teisingai importuoti duomenis būtent iš atitinkamą brėžinį. Taip, dabar jeigu kalbėti apie kelią, tai irgi persikeli į naują inventorizacijos šabloną, kopijuojame, atsidarome inventorizaciją, įterpiame originaliuose koordinatėse ir įsididiname iki ribų. Kelių yra kita lentelė, yra kelio koordinačių žiniaraščio lentelės užkrovimas ir išsikrauna lentelė. Vėlgi tą mastelį galima pasikeisti. Tarkim, 1:1000, kad didesni skaičiai būtų. Ir turime lentelę, kur pildosi riba ir kelio ašis. Tai dabar jeigu kelias, tarkim, vėlgi buvo nulinėme sluoksnė išbraižyta, ar vėlgi kažkokiame būtent pagal GKTR ar pagal kažkokius kitus ten kriterijus, tai netiek svarbu. Kaip minėjau, galime mes per čia pasikeisti, tai vėlgi jūs pasirinkite, kaip jums patogiau ir greičiau tas padaryti. Tai tiesiog parodysiu, kad galima pasikeisti ir per linijinius ženklus, tai tiesiog renkame ribą ir permetamas mūsų riba į atitinkamą sluoksnį, principe niekas ten daugiau ir nesikeičia. Taip pat galima pakeisti ir ašį. Daugiau čia jokių atributų nėra, tai pažiūrėti per savybės, tai yra tiesiog paprasta polilinė ir tiek. Tai jūs renkitės, kuris jums būdas patogesnis. Ar per
sluoksnius ar per linijinį ženklą. Tai va, pats pildymas tada, vėlgi inventorizacija ir kelio ribos pildymas. Tai nurodau tą dalį lentelės, kuri bus pildoma, ar dėti sutartinius ženklus taip, koordinatė 1, jeigu nesame tikri, vėlgi galime pasitikrinti, kad ribos linija pildosi su atributų vienetas, vadinasi viskas ok, mums tinka, ar nurodysite po vieną tašką, tai ne, nuo pirmo tinka, nurodau liniją, nurodau, kad nuo šito taško link šito, sekundę lukterim ir turim supildytą lentelę, surašytas sudėtus tiksliau blokus. Tai va, toliau tada pasirenkame, kad pildysime kelio ribą, tai yra, atsiprašau, ašį, nurodysite, tai yra, ar dėsime sutartinį ženklą, tai taip, koordinatė 2, jeigu vėl nesame tikri, ašinė linija į dvejetą, taip, ok, tinka, ar nurodysite po vieną tašką, ne, ir jeigu programa ta prasme siūlo nurodyti, nuo kurio numeruosime, tai šiuo atveju pas mane 84, viskas teisingai, jeigu būtų vienetas pagal nutilėjimą, tai būtinai reikia įrašyti, nuo kurio pildysite toliau. Tada prašoma nurodyti kilometro atskaitos tašką, tai vėlgi tam gali būti koks kilometras, 2, 5 ir taip toliau. Šiuo atveju, sakykime, mano kelias pradžia yra nuo 0, tai aš jokio skaičiaus neįvedu, pažymiu laužti, nurodau nuo kur, link kurio taško, ir vėlgi turime atitinkamą numeraciją. Tai va, toks jau, sakykime, brėžinys, vėlgi būtų galima bent jau bandyti kelti į registrų centro sistemą ir greičiausia ten jau klaidų nebus. Jeigu sumaišysite kažką su atributais, ar nesumaišysite, ar tarkim, programa kažką netaip įvykdys, tai svarbu, kaip sakiau, tipas, type ir koordinatė. Pagal tai yra vėlgi tikrinimai ir keliami duomenys, atitinkamai su ašies koordinatė, ir parodysiu, kas yra svarbu ir aktualu, tai kad įsirašo kilometrinė reikšmė. Pažiūrėkime paskutinį tašką, ten jau bus daugiau. Čia šiuo atveju beveik kilometras. Taip, beveik kilometras. Taip, dabar turint du brėžinius, tai galima, kaip minėjau, įkelti į inventorizacijos programą. Tai susirandame inventorizacijos programą, tai daug kas žinote, kad jinai susidegė kartu su Geomapu diegiant. Tai vėlgi pasirenkame atitinkamai vardą, pavardę ir panašiai. Bylos mieste, tai pabandykime padaryti inžinerinį tinklą. Pasirinkime, kad tai yra vandentiekis ir nuotekų šalinimo tinklas. Tai tiesiog atsidarome, susikūrėme patį tinklą, nuotekų šalinimas, vėlgi, jeigu tai yra vandentiekis, pasirenkame vandentiekis. Čia žymėjimą nurodome, sakykime, tebūnie tai įvadinė, buitinė, slėginė, neslėginė, sakykime, galbūt tai renkamoji ir taip toliau, vėlgi pagal save, čia vėlgi nėra tai būtina daryti, tiesiog, kad leistų užsaugoti. Ir tada galime pridėti dalis, kaip pridedamos dalis. Tai patogiausias būdas būtų pridėti tiesiog pasirenkant iš sąrašo, pridėti iš brėžinio greituoju būdu. Aišku, visą tai galima rankiniu būdu daryti. Tai vėlgi nuotekų linija, nuotekų atkarpa, pasirenkame tai, kas reikia. Spaudžiame pliusiuką, permetame esame į naują brėžinį. Nurodome pirmą tašką, tai pirmas taškas, antras taškas, tai gaunasi nuo šulinio iki šulinio. Ir galime įvesti reikšmės apie pačią komunikaciją, tai šiuo atveju mes
pažymime komunikaciją ir nurodau sekantį. Tai nuo šulinio iki šulinio. Vėlgi pažymime pačią komunikaciją ir tuoj pamatysime, kam to reikia. Kadangi mes žymime komunikaciją, tai mums pasiema atitinkami atributai. Tai yra medžiaga ir skersmuo. Vėlgi palengvina darbą, vėlgi pasirašome tada žymėjimą plane, tai nežinau, gal aš čia ir neteisingai rašau, bet bent jau kažkokį žymėjimą plane įrašysite. Na ir paskui, aišku, galima pasiskaičiuoti vertę. Taip, ką mes dar norime pridėti, tai turime šulinius, tai mes pasirenkame šulinys ir pasirenkame pridėti. Tai ką šiuo atveju žymėti turime šulinio bloką. Na, kaip matote, kažkiek pamirksi komandinė eilutė, tai vadinasi paimami yra duomenys. Na, pridėjome, vėlgi turime įrašytą tam tikrą informaciją, vėlgi tas numeravimas galima pasitobulinti, kiek tas leidžia, vėlgi ten pagal tam tikrus reikalavimus registrų centro ir taip toliau. Pas mus tai aišku nėra kažkokių ribojimų. Taip, iš šulinio paimama tam tikra informacija, pagal ką vykdomas įkainojimas, na ir ten pasiskaičiuoja vertė. Taip, tai su inžineriniu tinklu būtų tiek. Dabar jeigu kalba eitų apie kelią arba kelio elementų pridėjimą, tai aš visko nedemonstruosiu, sakykime, pasirenkame bylos kaime, jeigu tai yra, sakykime, ne miesto teritorija, nauja byla, naujas kelias. Prie bendros informacijos, na, reiktų vėlgi čia užpildyti, tai sakykime, aš jau nieko nepildysiu, na, čia valstybinės vietinės reikšmės, viskas kaip ir standartiškai. Tai pasirinkus atitinkamą formą mes galime užpildyti atitinkamai ir lenteles, tai vėlgi tas yra rankinis būdas, tai, bet jis nėra patogus, na ir yra tas automatinis būdas. Tai iš kelio, ką mes galime pildyti, tai yra pralaidos, nuovažos, na ir kiti ten kelio elementai, tai ir pats kelias, plotis ten ir taip toliau. Kaip tas darosi, tai sakykime, ketvirta forma, pasirenkame pralaidą, vėlgi pagal kiekį, jeigu tai būtų, tai pridėti iš brėžinio, persikeliame į brėžinį. Na ir turime pralaidą, žymime atitinkamą bloką arba bloko tą iškeltą atributą ir nurodome centrą, pasirenkame, na, kaip eina ta pralaida per kelią. Vėlgi sekantis blokas, nurodau pralaidos centrą, pasirenkame, na, kelio pusę. Na, kuri kelio pusė, tai turbūt aišku, jeigu čia 0, tai kelias eina į apačią, tai dešinė pusė bus būtent ta. Taip, nurodom centro koordinatę, centras. Ir dar turim pralaidą, taip, dešinė ir daugiau pralaidų neturime. Spaudžiame dešinį pelės klavišą arba Enter ir persikeliame vėl atgal į programą. Kaip matom, pridėjome 4 pralaidas, jeigu reikia kažką keičiame, jeigu nebereikia, taip ir paliekame. Tada, ką dar galime nurodyti, sakykime, nuovažas. Vėlgi pasirinkome, einame iš eilės, tai turim nuovažą, dešinėje, turim sekančią nuovažą vėlgi dešinėje pusėje, tai dar dešinėje ir dar vieną kairėje. Spaudžiu dešinį pelės klavišą arba Enter ir vėlgi perkeliamus į inventorizacijos programą, kur turim užpildyti atitinkamą informaciją. Na, tai yra, kas svarbu, kilometro numeris, taško numeris, koordinatės ir taip toliau. Na, tai tokiu būdu pildomi kelio elementai. Tai va tiek trumpai apie naujus pakeitimus ir tų koordinačių visą surašymą ir pildymą. Tai visiems sėkmės darbuose, iki malonaus.